Mi lascia vedere, si vede. O c'è l'ora da qua. Antrosios varžybos, žaidžia kajakieriai iš Sankt Peterburgo su Alitaus srautu. Sankt Peterburgo kajakeriai pirmauja 1-0. Sankt Peterburgo turi 2-0. Atvažiavo lenkų komanda. Neša baidarės vidų. O čia verda kova. Thank you.
Po pirmo kėlinio 2-1, po pirmo taimo 2-1. Pas mane piešis pridūrė. Antrasis kėlinys. Po pirmo kėlinio Kajakieriai iš Peterburgo pirmavo 2-1. Antroji taim. Po pirmo taimo pridė Kajakieriai Sankt Peterburgo protiv komandai Zalytus Srautas. Dudu. Metimas iš vidurio nepavyko. Srautas pirmauja. Srautas Zalytus už perėdį protiv Sankt Peterburgą. Let's go.
3-3, Kairikieri išlygino rezultatą. 3-3, Kairikieri vyraunėlį rezultatą. Penkios sekundės. Thank you.
4-3. Pampasa gavo išėjo priekį iš Sankt Peterburgo. Liko 3 sekundės. Окончательный результат 4-3, Каякери и Санкт Петербурга выиграли матч. 4-3 сломея Каякери из Петербурга.